Na tai ką, sveiki visi, su jumis aš Kukudas, šiandien mes žaidžiame ir vėl survival išlikimą. Taip, dabar gali jūs ir pasidėti, kad aš tiek turiu strėlių. Taip, ai, ties, dar aš ne vienas įdomu. Taip, ir mes buvome vis atėjami iš šitų kasyklų, tai ką mes radome. Štai ir jums parodysim. Ir mes radome tokį. Tai yra tomis pomis, bet čia labai įdomu. Taip. Ir mes čia va taip padarėm, kad nustatėm dykų vaikinėnų, kad negalėjęs pamintis, bet buvom taip pat... Oi, wow, tu matai, kas ten spaudė? Ir čia yra šitam čiaiškai beveik su šarvais teletonu. Ne, aš taip pat... Mano vakatlė šarvai, mes iš teletonu gavom. Ir... Ir šiandien mūsų antros mišės atsitikė šitą urvą ir pasistatyti galsingi hatą. Apertyti epizodą, pasistatyti ženkentintybų. Taip, sakiau, kad žaisiu naktį, kad nekai atskrėdžiai ketvirtą. Taip ir nesidėbėjom, nes negalėjom naktį, tad pabandysime dieną. Taip, dom... Ir vėl su lietonu susirgyti. Tai kas čia daro? Tai dar radom. Oi, tu! Oi, man čia pūrė, man atrodo. Mato, čia katastrofa. Aš sugrotinį šiandien. Čia katastrofa. Blamba. Ir taip mes radom gal... Kiek deimantų? Nežinau kiek. Nežinau kiek tu turi deimantų. Du? Jis. Padaryk, kad nebesispaunint, susirinksiu. O, skaitu. Lab, dabar mes turizmą. Pala. Šešis deimantus palikai? Atiduok deimantus, aš dar turiu suskaičiuoti, nežinau kiek. Atiduok, blemba, visus deimantus. Visus deimantus sudėkit, gerai? Gerai, viskas įdėjau. Arba būdinčiau, arba paliksiu. Dabar žinau, kaip daisiu. Akra, čia kalba 7. Blemba, tiek tu šarų. O, užtirėti kūrė. Gal aš ne full gratinių užtirėtų. Taigi pasim deimantus, na blemba, nieko neėma. Tu norite deimantų. Įdėjau. Taip, domai. Žinai ką? Reikia padaryti double chest. Agirdi, nereikia jokių double chest. Atras telės surinkti visus tas šarvus ir parnes namą. Supratai? Aš čia patyrėsiu. Galim pasakyti, dėl ko nustatom difficulty ant pilną, nes labiausiai čia spauninas labai daug ir dar daugiausiai su šarvais. Tad gali pasitaikyti su full iron užtirėtai. Na, va, pradėti gerai. Paskui idėjai. Ой, кто-то.
Ха? Aš daug nepaimtų, nes mano ir taip vos inventorius. Aš įprasmenu tai irgi. Man bakalbau skauna, kad tas buvo kelių į vieną. Šiandien ir vėl kilo nesklandumų. Labai. A, ne. Kur mano pikeksė? Jei tu nelauki, man nelauki. Pagėmė. Kaula! Gerai, ką tu mes visum? Per pikeksė? Palauk, dabar reikės kažkurio sakinti. Nereikomingas nesakyti. Pasimainės nesakyti. Gerai pasdariau. Man paimti tiek. Paimti? Atiduodi. Для контроля с ним. Торфирик, мне вот тут кость, торфирик. Нет. Сколько был полный? Да, один. Ir ten vis tiek, šiandien, kad skrytumą, atsipirčiu. Tai atlaikyti, komentuoti, ir atsitlyti, ir atėti.